Sveiki, krepšinio gerbėjai, kviečiame jūs į Švyturio areną. Čia jau greitai prasidės Citadelė. Karaliaus Mindaugo taurės turnyro pirmojo etapo rungtynės. Kas įsėdint atsarginių žaidėjų suolo. Čia prarastas kamuolys. Kolinsas pabėgo ir pelno du taškus. Įdomus Neptūno penketas panašus buvo ir mače su Gargždais. Čia Kolinsas užbėga gynyboje, nuo jo lengvai pabėga Girdžiūnas ir pelno du. Jomantas aikštėje, komandos sporto direktorius, veteranas Briunkė. Jomantas ima kamuolį ir pelno du taškus su pražanga. Na, Rutherfordą atgal. Na, Janavičius galėjo pataikyti trečią tritaškį. Nu, Rutherfordas. Tikrai trūksta. Žaidžia dabar kaip sunkusis polėjas prieš į dvigubą gynybą. Labai buvo tikslus perdavimas. Pacevičius pagavo kamuolį, adresuoja į Gipsą ir kalbėti su Marium Kizinavičiu prieš šį mačą. Neminėjo, kad... O, Artūras, Jomantas. Ir Gipsas ir Janavičius. Žaidžia kaip atakuojantis gynėjas, netikslus perdavimas į kojas Rutherfordui. Andrijauskas greitame puolime, geras sprendimas. Perdavimas į LKL pirmenybėse. Tadėlė, ką matai, jie turi tris pergalės ir ne vieno pralaimėjimo. Kailis kažkai krepčio. Kolinsas klysta. Jo sumanimo perskaito Janavičius, vagia kamuolį, pabėga ir su gynyba prieš Rutherfordą. Visiškai logiška. Ir klysta Sargiūnas. Kolinsas pabėga. Iš esmės nebesitirginių žaidėjų suolo. Gipsas dar kartą ir dar kartą taikliai. Gipsas prieš misterį, perdavimas Gailiu ir 3 taškai. 57 taškas apvagė Sargiūnas Kolinsą. Kelias savaitės. Ir Džiūno tritaškis ir Gunas į kraštą Lambrechtį. Tritaškį galėjo mesti belgas. Sargiūnas. Lambrechtas dar kartą iš to paties taško ir vėl visus žaidėjus. Ir jaunai Kristupą Leščiauską, kuris lieka ant suolo. Mažai kam abejonių kelia. Galėjo ir Pacevičių anksčiau atlikti perdavimą. Briunkė blokuoja Pacevičių. Pusė kelnio sužaista. Ir Džiūnas du taškai ir 90. Taip, Gipsas. Griepšys aukštai šoka ir metimas. Lambrechtas repšiu ir taškai iš po krepšio. Niekur neskuba Sterlingas Gipsas. Ir Lambrechtas pataiso Leščiauskas. Andrijauskas puikus perdavimas Briunkiai. Negaili Gipsas kamuolio į repšį ir Leščiauskui. Bet dabar pats atakuoja. Ir tai yra viskas. 109-80 galutinis rezultatas.